Sveiki, bičiuliai. Atėjo dar viena žiauriai karšta savaitė ir mes jums pristatom dar vieną video nuo Auto Plius YouTube kanalą. Tačiau visų pirma priminsiu patį svarbiausią dalyką, tai subscribinkit mūsų kanalą ir spauskit varpelį esantį šalia, kad žinotumėt, kada išeina mūsų sekantis video. Šiandien jums pristatom vieną dažniausiai miesto gatvėse sutinkamų hatchbackų. Tai Volkswagen Golf. O šį kartą jums rodome šeštąją šio automobilio kartą. Jo gamyba prasidėjo 2008 metais ir buvo nutraukta 2013 metais. Šeštoji karta tai vienas trumpiausiai gamintų Volkswagen Golf. Visų Golfų kartų nevardinsiu ir apie jas nekalbėsiu, nes užtruktume kokį pusvalandį, o gal net valandą. Tik paminėsiu, kad pirmoji Golfo karta atsirado 1974 metais, kai pakaitalas labai populiariam, rekordinių pardavimų susilaukusiam ir Hitlerio labai mėgstamam Volkswagen Beetle. Nu, o dabar po 47 metų gamybos salonai prekiauja jau 8-ąją šio modelio karta. Būtent šeštos kartos Volkswagen Golfą būtų galima rasti net su 19 skirtingą galią turinčių variklių. Iš jų 11 benzininių, 7 dizeliniai ir vienas netgi su originale dujų įranga. Pastarasis tai 1,6 su 100 arklio galių. O labiausiai iš visų šeštos kartos Golfų būtų galima išskirti Volkswagen Golf R. Kas įdomu, tai tas automobilis turi 270 arklio galių. Bet iki to R modelį vadinasi ne tiesiog R, bet R32. Ir pavyzdžiui, ketvirtoji arba penktoji kartus turėjo 3,2 litro darbinio tūrio variklius. Šį kartą automobilis turi 2 litrų darbinio tūrio turbo benzininį variklį ir 4 varomus ratus. O mūsų išbandomas automobilis, tai tas pats šeštas Golfas, bet nuo R modelio tai skiriasi kaip diena ir naktis. Paprastas pilkas dizeliukas, 1,6 litro darbinio tūrio dizelinis varikliukas, 105 arklio galios, mechaninė greičių dėžė ir, na, priekiniai varomi ratai. Priekis, nors ir, na, išties tikrai nėra nieko išskirtinis, įdomus tuo, kad šeštosios kartos Golfas atrodo lyg truputėlį pereinamasis modelis iš penktos į septintą. Pavyzdžiui, lempos. Jos vis dar yra apvalios, bet ne tokios kampuotos kaip septinto Golfo, bet truputėlį mažesnės negu penkto. Grotelės nuo penkto pasikeitė truputėlį, patamsėjo ir padidėjo, o apatinė buferio dalis praktiškai iš vis nepasikeitė. Galiai iš esmės situacija labai panaši. Lempos liko valios, nors truputėlį susiaurėjo, šiek tiek pasikeitė buferio forma, išliko man labai patinkanti detalė, tai štai toks bagažinės atidarimas. O šiaip įdomus faktas apie šeštos ir penktos kartos Golfų universalo kėbulus. Jeigu tamsoje sustatytume vieną šalia kito, tai turbūt iš galo nei aš, nei jūs nesuprastumėt, kuris yra penktas, kuris yra šeštas. Viduje visų pirma mane pasitinka, na, kaip hatchbackui, tai tikrai daug vietos ir minkštos bei patogios sėdynės. Jos ne tik tai malonios sėdėti, bet šiek tiek ir prilaiko iš šonų, na, visgi komplektacija vadinasi Comfortline, bet iš tiesų ir kokybė labai skustis negaliu. Sėdynės per tiek metų nėra, na, nutriušusios, viskas su jomis tvarkoja, interjero apdailos irgi minkštos ir apskritai jaučiasi surinkimo kokybė. Vairas yra vienas labiausiai mane erzinančių dalykų šiame automobilyje. Visų pirma, na, dėl pakankamai negausios komplektacijos, jis iš pigių plasmasių, todėl nėra labai malonus liesti. Na ir antras dalykas, kur turiu uždėti minusą, jis nėra multifunkcinis, o tai yra viena pagrindinių ir geriausių detalių vairuotojų. Kai vairas nemultifunkcinis, mes turėsim kažką darydami nuleisti akis nuo kelio ir taip turim didesnį riziką, na, kažkur atsitrenkti ar kažką blogo padaryti. Jeigu dar trumpai apie vairuotojo, na, ekraną, tai turim analoginį spidometrą, analoginį tachometrą, gražus, įprasti Volkswagen grupiai. Per vidurį dar yra ir nemažas nespalvotas informacinis ekranas valdomas šitais mygtukais, tai ten bus visa pagrindinė reikalingiausia informacija ir nieko daugiau. Pakalbėkime ir apie multimediją. Tai multimedija labiau norisi vadinti ne multimedija, o mageliu, nes primena tuos laikus, kai automobiliai dar nebuvo išmanus. Čia iš esmės, na, gali klausytis radio, arba gali daryti senai pamirštą dalyką, tai klausytis kompaktinių diskų. Daugiau čia
nieko įspūdingo. Aišku, šeštą golfą būtų galima surasti ir su didesnė multimedija, tačiau iš esmės funkcijų nepadaugėtų, tik tai būtų galimybė prisijungti savo mobilų telefoną. Po multimediją turim dviejų zonų klimato kontrolę, labai paprastas valdymas, labai gražiai keičiasi skaičiukai virš, dabar 21, 22, 23, labai gražiai visame ratuke eina. Šiaip tai valdymas labai paprastas, greit perprasit, tačiau turėkit omeny, kad šeštos kartos golfą dar galima rasti ir netgi be kondicionieriaus. Tada žemiau, start-stop funkcijos išjungimas, antiprasildymo išjungimas, labai geras dalykas rūkančiam žmogui ir retai jau dabar sutinkamas, tai peleninė ir prikurytelis. Nu, čia tiesiog bėgiu per metėjas. O dabar paieškokim praktiškų dalykų ir apžvelkim dėtuvės. Tai šoninės dėtuvės didelės, čia galim praktiškai įsviesti pusantro litro mineralinio butelį. Tada turim vieną dėtuvę kairiai vairo pusėj. Nedidelė, telefonas gal ir netilptų, bet piniginė tai tikrai. Peleninė minėjau, štai čia yra du, kaip ir turėtų būti puodelių laikikliai, tačiau yra pamestas perskyrimas jų, arba paprasta uždaroma dėtuvė galėtų būti. Štai čia porankis, na, vidutinio dydžio, maždaug tokio kaip mano telefonas, gal truputėlį gilesnė. Turim daiktadėžę vidutinio dydžio ir labai gerą dalyką įsidėti akiniams nuo saulės. Pažiūrėkim, kokia situacija vyksta gale. Tai kaip visada priekinės sėdynės nejudinau, kaip vairavau, taip sustojau, dabar atsisėdau. Tai žinokit, negaliu skūstis, nes kojos telpa puikiai, lieka po, nežinau, pusantro maždaug centimetro. Galvai lieka labai panašiai, bet kadangi nieks nesiliečia, reiškia visur telpu. Tada turim porankį be jokių puodelių laikiklių, keista, bet turim dar ir skilutę, kurią atsidarom ir su hatchbacku nesunkiai galim persivežti kokią šakę arba slidės, jeigu važiuojam paslidinėti Lenkiją. O puodelių laikikliai yra štai čia, du, ir jie netgi daro niam, juokingi laikikliai. Turim po vieną kišenėlę už kiekvienos sėdynės, o langas atsidaro visgi ne iki galo. Bagažinės talpa 350 litrų. Pavyzdžiui, nuo 6 iki 8 kartos bagažinė paaugo vos 30 litrų. Šiaip jinai yra pakankamai senovinė. Pakėlus dugną turim atsarginį ratą, skardas ir truputėlį vietos pasidėti keliam daiktam aplinkui. Šone turim tokį lyg ir prisegimą gesintuvui. Kitoj pusėj turim dėtuvėlę, bet šiaip tai turim ir vienoj, ir kitoj pusėj po kabliuką. Turim 12 voltų jungti. Turim tvirtinimus sunkiam kroviniui ir atsilenkiančias sėdynės, kurias atlenkus vietos padaugėja, bet išlieka tas pats kampas, kaip kai kuriuose automobiliuose, tad didelį krovinį stumti tikrai bus sudėtinga, net nuleidus visas sėdynės. Na, mūsų draugai iš superdėdės.lt, kurie beje ne tik padės išsirinkti naudotą automobilį, bet ir jį patikrins ir padės sutvarkyti dokumentus, sakė, kad pagrindinės šešto golfo problemos yra štai tokios. Nepatvari variklio grandinė ir įtempėjai. Kai kurie tokių automobilių turėtojai skundėsi, kad grandinės teko keisti net nepasiekus 100 tūkstančių kilometrų. Nepatvari ir vandens pompa. Reiktų pastoviai stebėti, ar nekaista variklis ir ar nelaša aušinimo skystis. Taip pat būna nepatvarūs kuro siurbliai. Jie paleidžia metalo drožlės į kuro sistemą ir taip sugadina purkštukus. Na, o ne dizeliniai, bet benzininiai varikliai degina tepalą, todėl reiktų karts nuo karto vis patikrinti jo lygį. Tai apie važiavimą pradėkim nuo valdymo savybių. Ir čia atvirai pasakius noriu kalbėti tik teigiamus dalykus, nes šiaip automobilis labai gerai valdosi, tiek neriant iš vienos juostos į kitą, tiek jeigu reikia apvažiuoti kelio nelygumus ar kažkokį tai šulinėlį gatvėje esant, visiškai nesunkiai tą padarysit ir važiuoklė tiesiog puikiai klauso rankų judesių, tai dedam pirmą pliusą. Komfortas nėra toks geras kaip valdymas ir jeigu lygindami galvosim apie sedanus ar suvus kažkokius, tai automobilis tikrai kietas ir komforto čia trūksta, bet lyginant su kitais miesto hatchbackais, pavyzdžiui, su tais, kurie atkeliavo iš Japonijos, tai golfas yra tikrai stipriai minkštesnis. Bet aišku, įvažiuojant į duobę ar važiuojant per mažai gulinti policininkai, kėbulo gali kirsti tam tikras, kaip va dabar, smūgis.
Ir ypatingai smūgis bus didelis, jeigu užsidėsi didesnius, pavyzdžiui, 18 arba 19 solių ratus. Garso izoliacijai dar vienas pliusas. Šiaip hatchbackai dažniausiai būna, na, kibirėliai ir pro visur švilpauja vėjas, girdisi padangas ar variklio ūžimas. Šį kartą nuoširdžiai tikėjaus, kad girdėsis variklio ūžimas, bet dabar, vat, iš tikrųjų spaudžiu 3000 apsukų, beveik 4000 apsukų, o variklio garso nelabai girdisi. Tai iš tikrųjų garso izoliacija gera ir viena geriausių tokių metų hatchbackuose. Matomumų irgi skūstis negaliu. Langai iš tikrųjų dideli, galinio vaizdo veidrodis irgi didelis, tai už nugaros viskas matosi puikiai, prieky viskas matosi puikiai, šonuose viskas matosi puikiai ir statramščiai, na gal šiek tiek ir storoki, tai galėtų susidaryti nedidelį nematomumo zoną, bet tai nebus dažna problema. Tai kalbant apie trauką automobilio ir sąnaudas, tai vienoje vietoje kaip sumet labai geri dalykai, kitoje nelabai. Vien 6 litro, 105 arklio galios ir dizelinis variklis. Tai sąnaudos mieste neskubant bus apie 6 trupučio litro, na, o jeigu skubėsit, bus 7 trupučio litro. Bet traukos geros čia tikėtis tikrai negalima, bent jau su šito varikliu, ypatingai jeigu įmesit aukštesnį bėgį vietoj žemesnio, pavyzdžiui, riedėdami 20 km per valandą, įmesit antrą bėgį ir pradžioj traukos labai trūks. Jeigu grūsit žemesnį, pirmą ir duosit gazo, tada bus geriau. Na, jeigu dar paliestume greičių dėžės ir sankabos temą, tai šį kartą šitam dizeliniam automobilį sankaba yra pakankamai jautri. Ir netgi pats sugebėjau keletą kartų su šito automobiliu užgesti. O kas liečia pavarų permetimą, tai viskas vyksta sklandžiai ir šiaip su greičių dėžė dažniausiai šitie golfai problemų neturi. Volkswagen Golf yra neveltui toks perkamas ir taip dažnai mūsų gatvėse sutinkamas automobilis. Tai yra puikus miesto hatchbackas. O jeigu ieškote kažko įdomesnio, tai šis automobilis net lyg ir turi kažkokią gislelę, kažkokį, na, lyg charakterio užuomazgą. O apibendrinant, tai puikus automobilis už išties gerą kainą. Aš šiandien jau atsisveikinu, ačiū, kad žiūrėjot, užmeskit liuksą ir pasimatom po savaitės.